Tris vaikus pagrobusių tėvų sulaikymas, bandė vaikus išvežti į Baltarusiją, nuo pareigūnų spruko 100 km per valandą greičiu. Antradienį pranešta, kad Lietuvos policija rado 3 nuo Liepos 18 dienos ieškotus vaikus, bei juos iš globos įstaigos pagrobusius tėvus, Mindaugą ir Ingą Vilčinskus. Išsamiau apie šią istoriją policijos bei prokuratūros atstovai pasakojo vakare surengtoje spaudos konferencijoje. Spaudos konferencijoje dalyvavęs Kauno apskrities vyriausiasis policijos komisariato viršininkas Mindaugas Baržys nurodė, kad šalia Baltarusijos pasienio Ignalinos rajone šiandien apie 12.50 rasti vaikai sveiki. Šiuo metu perdodami globėjams. Sulaikymo operacija nebuvo lengva. Šeima bandė pasprukti nuo pareigūnų. Paaiškėjo, kad mažamečius iš globos įstaigos pagrobė tėvai greičiausiai bandė pabėgti į šią šalį. Pasieniečiai sustabdė Vokietijoje registruotą automobilį Ford Focus, kuriame be ieškomo šeimos buvo dar vienas saugęs asmuo Lietuvos pilietis. Kas jis dar nėra aišku. Vyras atsakė prisistatyti, tad jo tapatybė tikslinama. Pareigūnams jie patikė išgalvotus dokumentus, automobilį vairavęs vyras kalbėjo vokiškai. Pasak Vilniaus pasienio rinktinės vado Darius Škarnulio, pasieniečiams tikrinant pateiktus dokumentus, asmenys bandė pabėgti. Važiavo daugiau kaip 100 km per greičiu, žvyruotų kelių ir maždaug už 2 km prie pat valstybės sienos buvo sulaikytas. Taigi jis pradūrės, kad sulaikymo metu ir paaiškėjo, kad ieškoma kauniečių šeima. Asmenys buvo pasiruošę keliauti miškingą teritoriją, o sieną ketino kirsti neteisėtai. Pasak Škarnulio, turint tokius dokumentus teisėti kirsti sieną neįmanoma. Visi trys saugę asmenys sulaikyti 48 valandom. Kauno apygardos prokuratūros vyriausiasis prokuroras Darius Valkavičius kalbėjo, kad aiškinamasi, kaip vaikai buvo pagrobti iš globos įstaigos pastogę. Šiandien viešoje erdvėje kyla klausimų, kaip tėvus galima įtarti vaikų pagrobimu. Tai noriu pasakyti labai paprastai. Yra galiojantis teismo sprendimas paimti vaikus iš šeimos į saugią aplinką. Tėvai nevykdė šio sprendimo ir savavališkai vaikus paėmė. Ne tik slėpė nuo pareigūnų, bet ir ketino išvykti iš Lietuvos Respublikos neteisėtai, kirsdami valstybės sieną į Baltarusiją, kalbėjo jis. Prokuroro teigimu Liepos 28 dieną Kauno apylinkės teismas nusprendė taikyti kardomąsias priemonės pagrobimui įtariamiesiems Mindaugui ir Ingai Vilčinskams. Tikimės, kad bus paskirtas nustatytas suėmimo terminas ir toliau galėsime išsiaiškinti visas aplinkybės, įskaitant ir tai, kiek tėvai yra adekvatus, kiek yra orientuoti savyje, laikė ir erdvėje, sakė prokuroras. Vėliau pridūrės, kad vertinant aplinkybės, toks tyrimas greičiausiai neišvengiamas. Jo, biologiniai tėvai, taip čia tie suverenai mūsų. Valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybų. Pas VVTIT direktorė Ilma Skuodienė spaudos konferencijoje kalbėjo, kad šiuo metu svarbiausia vaikams užtikrinti saugią fizinę ir emocinę aplinką. Pasak jos tėvų atsisakymas leisti vaikus į mokyklą. Ne vienintelė priežastis lėmusi mažamečių paėmimą iš šeimos, pasak jos šeima stebėta metus, tačiau bendradarbiauti tėvais visą šį laiką atsisakė. Buvo ne vienas pranešimas dėl galimo vaikų teisės pažeidimo, pats pirmas iš policijos dėl galimo smurto artimoje aplinkoje, kiti pranešimai iš socialinių paslaugų centro mokyklos buvo eilė pranešimų, kalbėjo jį, paklausta ir iš Vokietijos, kur kauniečių šeima gyveno anksčiau, yra gauta pranešimo apie galimus vaiko teisės pažeidimus, kodėl nenurodė tokias informacijos nėra gavusi. Tris vaikus pagrobė iš vaikų globos namų, vaikai iš tėvų paimti teismo sprendimu. LRT LT primena, kad dar Liepos 18 dieną, 10 valandą Kaune, okay, čia apie tą istoriją, ką mes jau skaitėm, jo viskas priminimas ir čia whatever. Ir priminsiu, čia jo pagrindiniai vaiko teisų gynėjų teismoje, pateikti motyvai susiję su tuo, kad vaikai nelanko ugdymo įstaigų, tėvai sistemingai vengia kontakto su ugdymo įstaigų personalu. Pagalba šeimai teikiančiai specialistais, vaikams nesudaromos sąlygos socializuotis, tėvų valdžia naudojama priešingai vaikų interesams, tėvai nebendradarbiauja, neturi galiojančios mes tapatybę patvirtinančių dokumentų, negvačiai vertina esamą šeimos situaciją ir teigia nepripažįstantis Lietuvos Respublikos ir jo galiojančių teisės aktų. Nežinau, čia fakt up situacija, čia turbūt dėl to tos ginčas ir yra ir galima ginčytis, kiek valstybė turi kištis į privatų gyvenimą, bet galų gale valstybė ir institucijos tam skirtos yra, kad užtikrinti teisės vaikų ir galų gale, kai jie užautų adekvatų žmonės, kiek įmanoma, ar kad gautų viską, kad turėtų gauti. Bar galit nesutikti su to, galint sutikti su to, bet tokie įstatymai yra ir man atrodo gan teisingi įstatymai. Suverenai
Lietuvoje gal jie nėra labai pavojingi, bet pasaulyje Amerikai pripažinti kaip šita naminio terorizmo, ta vidinio terorizmo organizacija, jų pasaulėžiūra yra nesuderinama su jokių sveikų protų ir, nu, ir mūsų valstybė, ir galų galia nepripažįsta tos valstybės, tai kai tu galų galia nepaklūsti netgi įstatymams tokiems, nu, tai jo, tai tu turėsi problemų ir tada tu savo vaikus mėginsi pagrobti atgal, kai iš tavęs jos atima, bėgti pro sienas, nu, tiesiog žaidi tupus žaidimus, laimi tupus prizus, I guess, tai čia va tokia situacija yra iš esmės, jo, gerai, iš esmės labai labai supaprastintai, vėlgi, suverenus piliečiai teigia, kad yra atsakingi tik už savo konkrečius bendrosios teisės interpretavimus ir mano, kad todėl jiems netaikomi jokie vyriausybės statutai ar procedūros, nebent jie patys sutinka, atsirado judėjimas 60-70 metais Amerikoje, jos kvestionavo tuo metu federalinį pajamų mokestį, vėliau pradėjo ginčyti ir visos vyriausybės teisėtumą, tai Amerikoje, iš esmės labai trumpai, Amerika, jų ideologija, Amerika kažkada senai bankrutavo, tada pradėjo skolintis pinigus iš federalinio rezervo, kad gražintos pinigus federaliniam rezervui, iš esmės jie pardavė žmonių darbą, pro nelegalius kontraktus, tai nelegalus kontraktai yra gimimo liudimas. Tie nelegalūs kontraktai pasirašomi gimų žmogui ir sukuriant fiktyvų šiaudinio žmogaus subjektą. Tai realiai įsivaizduoju kitaip. Žmogus ir asmuo yra skirtingas dalykas. Tai kai jie sako, aš esu žmogus, ten nuosavų vardu ir panašiai, tai jie tipo atsiema savo tą esybę kaip žmogaus. Nes tas asmuo sukurtas, tai yra jų akyse fikcija, kur valstybė va sukuria tą šiaudinį žmogų, tipo kaip avatarą tavo, ir tada tą asmenį parduoda, kad, nu, Amerikai realiai. Iš esmės. Nu, bet Amerikoje čia atsirado ir tada pritaikė visos tos kitos šalis pagal save šiek tiek. Daktaras Donaldas Netolitski parašė tyrimą apie suverenų paplitimą ir apibūdino keletų jų pagrindinius tos visus bruožus, tarkim, judėjimo. Jis pavadino pseudo įstatyminių statutų, tarkim. Šeši pagrindiniai konceptai. Viskas yra kontraktas, tyla reiškia sutikimą, teisminiams veiksmams reikalinga nukentėjusioji šalis, valdžios institucijos yra įdingos arba ribotos, šiaudinio žmogaus asmens suvokimų dvilipumas ir piniginės bankų konspiracinės teorijos. Čia tokie bendri bruožai, kur sieja visus suverenus prašai visose šalyse. Konspiratoriniai keli pagrindai, tai žmonėms iš prigimties galėjo pagrindinis įstatymas, paprastai vadinamas bendra teisė, tas common law angliškai. Piktavališki veikėjai vyriausybė nustatė papildomas teisinės taisyklės. Piktavališkai veikiai ir vyriausybė nustatė papildomas teisinės taisyklės ir apribojimus asmens laisvai nereikalauja bendroji teisė, tai kad realiai visi tie įstatymai yra tik papildomai sukurti, ten institucijos tokios kaip ten vaikų priežios ir panašiai, tai, o jų neturėtų pagal juos būti. Papildomos taisyklės ir apribojimai yra neprivalomi, tačiau tai slepiama nuo paprastų žmonių ir asmenys gali grįžti prie to common law, bendrosios teisės valdymo per tą anksčiau išvardintą pseudo įstatyminį statutą. Tai dabar į kitą šalis perėjo, tai pavyzdžiui, Rusijoje. Kai judėjimas perėjo link Rusijos, pasikei vadinosi sovietiniai piliečiai, jie mano, kad Sovietų sąjunga vis dar egzistuoja de jure ir kad dabartinė Rusijos vyriausybė, todėl dabar kaip aš jūs rašiau? Ir kad dabartinė Rusijos vyriausybė, todėl dabartinė Rusijos vyriausybė ir jos teisinės aktai... Okay. Šitaip. Egzistuoja Sovietų sąjunga dežiūrė, todėl dabartinė Rusijos vyriausybė ir jos teisiniai aktai nelegalūs. Vienas iš jų įsitikinimų, kad Rusijos federacijos vyriausybė yra offshore'inė įmonė, per kurią jav neteisėtai kontroliuoja šalį. Šitą matysim realiai Lietuvoj, praškai, nu gal ne identiškai, bet labai labai panašus, nes lietuviai, kaip suprantu, iš rusų kopijavo tą maždaug tas panetkas ir viską. Todėl jis tiesiog kartoja tos argumentus, kad Lietuva niekad neišėjo teisėti iš Tarybų sąjungos, kad jų pasai yra vis dar Tarybų sąjungos, realiai labai labai atitinka. Ir turbūt neveltui, nes tai žmonės, kurie greičiausiai angliškai net nemokėjo, kurie žiūrėjo rusų kanalus interpretacijas ir iš rusų paėmėta. O galbūt net patys buvo rusai atsikrausę čia ir paskaita, aš nežinau, bet tipo labai panašiai Lietuvoje yra. Kanadoje prasidėjo po mokesčių mokėjimo protestuotojų judėjimo, kai vienas protestuotojas Eldonas Varmonas dirbo Amerikoje ir jį nutėsi dėl mokesčių vengimo. Tuo pat metu dar ir jo žmona nusižudė. Ir nuo to laiko sakė, kad tiki, kad mokesčių IRS ten tas... Kaip IRS? Internal Revenue... Ką reiškia IRS? Kaip ten...
Internal Revenue Service, jo, nu, tipo, VMI, tarkim, įsivaizduokim, kad jie čia užmušė jo žmoną, tai jis ten jau matęs, kad jau nuo pradžių, reiškia, biškai buvo linkęs įtikėti konspiracijas, tai tada jisai persikraustė atgal į Kanadą ir pasiėmęs tas idėjas suverenų, ten pradėjo savo judėjimą, iš Rodžerio Elviko išmokęs, kaip reikia vengti mokesčių su padirbtom mokesčių formom, jis suko varkę. Ir aišku, sakė, kad Kanados konstitucija nelegali ir panašiai, tada yra ir Vokietijoje judėjimai, bei visur yra. Vokietijoje judėjimas, kaip ir visur, teigia, kad valdžia nelegitimi, nelegali žodžiu. Tik ten daug griežtesni sekėjai, tokie, nu, vokiečiai, ne, griežtesni jie tokie. Jie nori perversmą actually padaryti ir Vokietijos institucijos sako, kad apie 21 tūkstantis jų narių yra grupės ir 25 narius pernai metais suėmė už planus pulti jų parlamentą ir perimti valdžią, actually. Tai ten jie biškai labiau organizuoti ir tokie, okei. Okay. Paskui išsirašiau, aišku, kad JAV federalinių tyrimų biuras, FBI, savo pranešimuose įvertino suverenų kaip grėsmės lygį ir realiai pripažino, kad jie yra antivyriausybiniai ekstremistai ir kai yra vidinio terorizmo grupė. Tai kurie tiki, kad nors jie fiziškai gyvena šioje šalyje, yra atskiri arba suvereni nuo JAV, todėl jie mano, kad jiems nereikia atsakyti jokį vyriausybės instituciją, įskaitant įstatymus, įskaitant teismus, mokesčių subjektus, motorinių transporto priemonių skyrius ar teisėsaugą. Žodžiu, visų institucijų pyksta su visais. Tai aišku, sukelia visokių problemų ir nusikaltimų. Pavyzdžiui, daugelis suverenių piliečių nemoka mokesčių. Jie rengia nelegalius teismus, kurie išduoda orderius teisėjams ir policijos pareigūnams. Šia tipo, suverenai padaro savo teismus ir išduoda suėmimo orderius pareigūnams ir teisėjams. Ir tada juos ten harasina persikioje. Jie naudoja netikrus pinigų pavedimus, asmeninius čekius ir panašius dalykus vyriausybinėse agentūrose, bankuose ir įmonėse. Tada buvo du pavyzdžiai to terorizmo, tarkim. Tai Jerry ir Joseph Keynes, abu du buvo suverenai, juos sustabdė policijos pareigūnai, abu juos užmušė ir nuvažiavo. Tada buvo Terry Nicholsas, kuris 95 metais su kitu žmogum, bet susprogdino pastatą, kur užmušė, vyriausybinį pastatą, kur užmušė 108 žmonės. Tai tas kitas žmogus nebuvo suverenas, bet kaip suprantu, Terry Nicholsas buvo suverenas. Tada jų rašyba. Jeigu pastebėsite ir kreipsite dėmesį, tai nežinau, kas matėte, jie atskirai labai rašo žodžius. Vieni iš didžiųjų raidžių, kiti iš mažiųjų, dvitaškiai, kableliai ir panašiai, čia yra irgi neatsitiktinai. Amerikoje yra čuvakas, kaip jo vardas, Davidas Vinas Milleris, tai žodžius dalina į įvairias dalis, ieško žodžių ir veiksmų, kad sukurti argumentus iš nieko, nes tikrų argumentų iš esmės trūksta. Amerikos suverenai sako, kad tie pareigūnai, politikai ir panašiai nekalba angliškai, kalba legalese kalba, tai taip pat ta teisinė kalba, jie taip vadina legalese. Ir realiai pavyzdys, kaip jie iškraipo tą kalbą ir ieško, kaip prisikabinti. Pavyzdžiui, birth certificates are issued as by the doc. Daktaras, doc. Just as ships are given birth certificates at the doc. Jie paima žodžių žaismą ir tame įžiūri konspiraciją. Ir tuo vadovaujas tam duokį argumentą. Tai yra neįtikėtina, aišku. We come from our mother's waters. Your mother has a birth canal, just like a ship. The ship moves by the sea current, just as we are able to move by the currency. Nu, tipo, poetai tiesiog. All this information relates to how the general public are still legally tied through maritime admiralty law. Čia prieina ir prie tos jūrų teisės, vat kaip jie pririša, ne tik tai, bet kaip jie pririša ir kaip argumentuoja savo pozicijas. Tikrų argumentų, kai nėra, tada vat, nu bet jo, tas žmogus tiesiog vat atkasa tokius žodžius su dvigom reikšmėm arba žodžius padalinai dvi dalis ir panašiai ir jo, fucking fascinating. Okay. Tada, ką perskaičiau, aš neskaičiau nieko. Ok, tai Davidas tas Miller Vinas sukūrė visą dialektą, kur visam pasaulyje suverenai seka, panaikino veiksmažodžius, įvardžius, būdvardžius ir prieveiksmus, vietoj naudoja prielinksnio frazes, visokias brūkšnelius, didžiasias raides, dvitaškius. Jis prisistatė net įvardindamas to ženklus žodžiais.
nes tai padaro faktų, o ne būdvardinę įvardžiuotą fikciją. Čia jo išsireiškimas. Tas pats žmogus teigia, kad 911 buvo vidinis darbas, kad paštininkai pakeitė visas plieninės konstrukcijas ir baldus plastikiniais paketelais, nes plastiko fizika leido magnetiniam pulsui sugriauti bokštus. Naudžiau, 12 metais jis tą pasakė kvantinės gramatikos seminare. Žodis kvantinė, ok. Jis dar teigia ten įvairių dalykų. Vienas iš linksmesnių tai, kad jisai mirė iš tikrųjų 2018 metais ir kad nustoja sentis 25 metais. Tai toks įdomus žmogus, patikimas, iš karto sakau, bet jo. Jis sakė, ištyrės vyriausybės stilistikos vadovą ir kad didžiosios raidės reiškia labiau transportacinį laivą tipo vessel. Taip, kad tipo, pažiūrėjau, jeigu gimimo liūdimą, dabar suverenai sako, mato, čia didžiosiom raidėm vardas parašytas. Reiškia, tai yra jūsų tas šiaudinis asmuo, o ne tikras jūs. Tai čia viskas iš jo ateina. Vienokia ir kitokia forma iš to Davido Vino Millerio, čia jo buvo originalios tos idėjos, kad tipo, jeigu didžiasias raidės naudojate, tu esi vessel, tas šiaudinis tas asmuo, o ne tikras žmogus. Žodžiu, ten fucking fascinating yra. Ir jo, maždaug tiek, čia daugiau užsirašiau visokios trivijos, bet jo, kad tiek palaikyti šitą, aš perskaičiau daugmaž, aš tam skiriau savaitgalį gal 3 valandas, kad užsirašyti visus tos nesąmonės ir, nu, ne tik nesąmonės, bet tipo, visą tą istoriją jų iš kur atėjo, nes kiti žmonės galvoja, kad čia iš Rusijos atėjo, ar dar kažką, ne, tas judėjimas yra Amerikos judėjimas ir aišku, kitos šalis jį įkomponavo, Lietuvoje atėjo judėjimas, tai greičiausiai tikrai iš Rusijos, nes, nu, pas mus daug kas ateina iš Rusijos, nes ankstesnė kartą angliškai mažiau mokėjo, nu ir rusiškai daugiau mokėjo ir rusų ta visa dalykai mums artimesni. Dabar gerai, tai dabar grįžtam prie Dabkaus ir Žukausko. Sveikinimai visiems įsijungusiems šitą įdomų kanalą, sveikinimai su tuo, kad tema šiandien bus išties tokia įdomi, nes kalbėsimės apie įdomius žmonės, kaip juos pavadino generalinis komisaras Renatas Požėla. Tai yra suverenai. Suverenai suprask suverenus nuo priklausomybių, nes visi kiti yra vergai, prekės, sučipuotos būtybės, kurios yra sistemos dalis. Tačiau šalia mūsų egzistuoja, gyvena, priešinasi, kažko tiki, kažko nori daugybė žmonių, kurie mano, kad jie visgi nepriklauso nei šitai valstybei, nei visuomeniai. Ir kai aš, na, išgirdau tą įvykį apie 3 paimtus savus vaikus, ir šiek tiek pasigilinau istoriją, aš ilgai galvojau, kasgi turėtų būti mano pašnekovas. Ar čia reikia socialinių reikalų eksperto, galbūt psichologo. Bet visgi šiandien mes kalbamės kiek kitokių reikalų žinovų. Tai yra Karolis Žukauskas. Labas, Karolis. Labas. Kuris žinomas iš tiesų be kitos savo gausybinės įvairios naudingos veiklos požiūriu į tam tikrus visuomenėje vykstančius procesus. Ir mano pirmas klausimas yra susijęs būtent su tais procesais ir pačiu Karoliu. Tai Karoliu, tu esi laisvas žmogus ar ne? Aš pats jaučiuosi laisvas, bet jeigu paklausom bet kurio iš suverenų. Ne laisvas, o gyvas žmogus. Tai mane vadintų visišku vergu, nes paklausu taisyklėm, valstybės taisyklėm, turiu pasą, pilietybę. Nes tu turi pasą. Ne, su pasu kažkaip pat nesikoreliuoja laisvė. Ar tu galėjai Kodėl? Kodėl per pirmą minutę nesupranta, kas esu suverenas? Laisvė ne prie ko, gal prie ko, bet ne prie ko. Čia yra gyvas žmogus ir negyvas žmogus. Ir ne pasas, labiau gimimo liūdimas. Ir pasas, bet gimimo liūdimas. Tai yra žmogus, gyvas, kūnas, kraujas. Ir tada, kai tu gauni tą gimimo liūdimą, realiai tą sukuria asmenį. Negyvą žmogų, tą vat, šiaudinį, tą persona, veselį, tą dirbtinį, tą kaip asmenį, tai yra negyvas žmogus, kraujas ir panašiai, o tiesiog tarsi, nu, nežinau, kiek kitiek epitetų tą šiaudinį žmogų sukuria. Nu, tarkim, entity finansinį, tarkim, tą asmenį sukuria ir tada tą asmenį, jo darbą parduoda ir tą asmenį parduoda ir jisai apmoka tas skolas, whatever, tipo per tą valdą. Bet čia techniškai nesu laisvė labiau, o pagrindinis dalykas gyvas žmogus kaip būtybė, tipo, ir tada ta ekonominis entity, valstybės entity sukurtas, tipo, ok. Pagalvoti apie tai, bet jie čia kažkaip ne iš tos pusės jau iš karto žiūri. Toks visiškai per... Nes, tipo, va, problema ta, kad suverenai tada ir pasakos, kad ai, tai jie nieko nesupranta, nei ką mes sakom, nei už ką mes stovim. Ir taip jos nurašys, tipo, ir jo, nu, reiktų aigės pasinomėti ir suprasti bent apie ką jie kalba, tada gal ir diskusija būtų naudingesnė. Išradimas jau, nu, aišku, senesis negu sąjūdžio mitingai, bet jo, pasas jiems yra vergo kažkoks dokumentas, įrodymas, kad tu priklausai. Nors jie patys savo pasus susikuria.
ir jiems tai jau nėra bergystės įrodymai kažkokie. Jo, nes vėlgi, va būtent jie savo pasus tai turi, reiškia, pas dokumentas nieko nelėmė, tai reiškia, ką jūs pasakėt, blėt, mane trigrina, kai žmonės nepasidomi. Jo, tai iki tų pasų dar nueisime šiek tiek. Jeigu bet, kritikuoti, tai, reikia teisingai kritikuoti. Aš tikiu, kad yra žmonių, kurie tiesiog palaimingai praleido tą istoriją, kuri dar tiesa besitesianti, paieška paskelbta, vaikų nuotraukos paskelbtos, kur tie žmonės yra dingę. Mums, aš priminsiu, nėra šita istorija kaip po tokia svarbi, mes nesam kompetitingi svarstyti jos bylos aplinkybių, tegu tą daro teisėsauga, mums yra įdomu, iš kur tai atėjo, kur tai eina ir kas su mumis vyksta ir kas visgi pasirašo, taip kalbant, ant tokių dalykų. Tai tau vat, pati tą naujieną nenuskambėjo šiurpė, kad žmogus pasiėmė savo vaikus ir tai yra nusikaltimas. Na. Visiškai ne, nes realiai aš tą istoriją sekiau jau ar ne apie bent jau jų telegramą. Turbūt reikia paminėti, ar ne, gal kažkas nežino, Vilčinskų šeima ar ne, kuris laiko save suverenais. Iš jų buvo atimti, kaip valstybė paėmė vaikus, nes jie niekur neina, nesidikuoja ir dabar jie tiesiog pagrobė savo vaikus iš institucijų. Tai aš jau sekiau telegramą jų kanalą jau mėno du ir staiga atsiranda ten ir celofanas veikėjas ar ne, kuris advokatauja ir ten skatina jos pagrobti vaikus. Tai man taip kaip ir buvo aišku, kad anksčiau ir vėliau jie tuos vaikus tiesiog pasims išsiveš, nes ten buvo tokių bandymų kartu su celofanu, kuris viską filmuoja ar ne, ir aš tik galvoju laikau klausimas, kada tai bus, ir tai kažkaip visiškai nenustebau, kad jie tą padarė ir netgi tos po to einančios ar ne istorijos detalės, kad ten jų automobilis su vokiškais numeriais rastas yra celofano mamos ten kieme ar šalia kažkur ten tytų vienose. Tai nu, daug įdomių aplink veikėjų, kurie tame dalyvauja ir kažkaip nekeista. Tik tai įdomu gal tai, kad toks pirmas atvejis Lietuvoje. Ar celofano vakar video žiūrėjom, kuris tytų vienose ten savaitę buvo, blei įdomu, ar jis šiekšlį susijęs, ar jis ten padėjo jiems kažkaip derino kažką? Suverenai labai aiškiai taip sudalyvauja, kaip sakyt, tokiam viešam veiksme. Dar truputį apie tą suverenumą. Tai yra žmonės, kurie neturi dokumentų, jie mano, kad nereikalingas tas klasikinis vaikams išsilavinimas, nes vaikai nėjo į viešojo išsilavinimo įstaigas, kurias teikia valstybė, bet žmonės, kaip aš suprantu, visgi linkia paimti išmokas iš valstybės ir pageidauti grinais, nes jie kaip ir bankose nedalyvauja. Tai visgi kaip jie patikė tuo ir kodėl, reiškia, ir iš esmės dar vienas momentas, betikint yra viena išlyga, nereikia tikėti Lietuvą, ar ne, nereikia jungtinės valstybės, bet yra Lietuvos tarybų socialistinė respublika yra ok, ar ne, aš kaip suprantu. Jo, jie iš principo, kas yra suverenai, ar ne, jie nurašo viską, kas yra valstybė, taisyklės, bet kokios. Nuo iki, ar ne, nuo, jie gali tiesiog nemokėti baudos už greičio viršimą, jie gali už nusikaltimą atsisakyti, vykdyti atsakomybę kažkokią bausmę, nes jie sako, tiesiog tai nėra mano taisyklės. Tada jie susikuria grupelę žmonių, ar ne, pasirašo savo taisyklės, susigalvoja savo pasus, tai galioja skaitant ir Lietuvoje, ar ne, suverenai vat, yra. Dar turbūt plačiau prieisim Gaudijos Vaišnavos bendruomenę, kur per COVID-ą žmogus tiesiog pardavinėjo pasus po šiam 5 eurus, jų sukurtus, ne vas už tais pasais, tau negalėjo jokie COVID ribojimai. Ai, beje, nepamiršim, kad visose šalyse kažkur kažkokia grupė žmonių pardavinėja arba mašinų ženklus specifinius, arba pasus tos popierinius. Kažkas visą laiką pelnas iš to, visą laiką kažkas atsiranda, kas pardavinėja kažką. Arba padeda mokesčių išvengti nelegaliais būdais, nors jie sako, kad legaliais būdais, arba ten turtus perrašo kažkaip, kur savo realiai vienai per kitaip. Visose tose šalyse skirtingi atveju tokie būna. Kad tikiu, kad yra tie didžioji dalis žmonių, kur įtiki tom nesąmonėm, bet tie, kur užveda tą visą ir kur tie ryškiausi tokie personos, kai kurie iš jų tiesiog pelnosi iš situacijos. Anyway. Iš principo jo, jie tokie atmeta visas taisyklės, bet kažkodėl jie laiko, kad vienintelis teisingas toks žymuo jų ar ne asmeniai byloje yra jų gimimo vieta, kas yra Sovietų Sąjunga, Lietuvos tarybų socialistinė respublika, ir jie pripažįsta tą. Čia yra netgi ir Rusijoje tie patys suverenai, gan ten nemaža bendruomenė, nors irgi draudžiama oficialios valdžios, bet jie irgi skelbia, kad Rusija, Sovietų Sąjunga yra oficiali ir legali valstybė, Rusija yra užėmusi Sovietų Sąjunga. Teisus. Istorija, ar ne, ir kad dabartinė Rusijos valdžia yra nelegali, bet vat, Sovietų Sąjunga legali. Ta pati teigia ir Lietuvos suverenai, ir tie patys Vilčinskų šeimyną, ar ne, jie sako. Ne, nepamirškim, sakau, Lietuva, Amerika, taigi tiems visiems marginalams visokiems ir kitaip mąstantiems, Amerika yra blogis, tai Rusija tikės ir kai Rusija ar kažkokie rusiškie, nu, grupė ateina ir sako, vat, žiūrėkit, Amerika čia yra blogis ir jie valdo mus per mūsų tuos stromenus ir per šiaudus ir viskas yra nelegalu ir matot tarybų sąjunga čia iš tikrųjų nebuvo teisėtai išėjimas ir panašiai, aišku, jis tikės čia.
sako, kad mes esam gimę Sovietų Sąjungoje. Gera dirba, kaip sakant. Joks asmens kodas, jokie ten, bet kokie duomenys apie juos yra neteisėti ir jie atsisako bet kokių taisyklių. Dėl to jie vat, sugalvoja, kad vaikus jie patys edukos, neves į mokyklą, valstybė tada jos gelbėja, ar ne, ir gaunasi va, toks kipišas, koks buvo. Tai vat, istorija turbūt trumpai. Jo, pasas už 65 eurus, o vaikui jis nuolaida berods 30 eurų. Tai koks turi būti mąstymo, vat, na, nežinau, lankas ar kreivė, kad visgi darytum tokias išimtis. Tai, nes aš kaip suprantu, vat, iš to, ką pasakoji, yra padedančių ne, žmonių, yra celofanas, yra dar kažkas. Ir kažkaip fone visą laiką ta vat, Sovietų Sąjunga. Kaip čia visgi vyksta iš tiesų? Tai čia akivaizdžiai, kad vėlgi yra įtakojama ar ne prorusiškos informacinės erdvės, tie žmonės dažniausiai angliškai nekalbantis, jie tą informaciją gauna iš Rusijos. Ir tas pats ar ne, yep. Grįžtant prie, nu, dabar tokia kaip ir garsiausia suverenų bendruomenė Lietuvoje yra Gaudijos Vaišnavos bendruomenė, tai yra Žilvinas toks užkuraitis, atskilęs nuo krišnaistų, krišnaistai jo atsisako kaip įsižada, nes jo veiksmai jau ten peržengė sveiko proto ribas, būtent tas žmogus ir siūlė tos jo sukurtus pasus po šiam 5 eurų. Jisai kartu dalyvavo savo renginiuose, ten Gaudijos Vaišnavos toj bendruomenėje kvietė ir tarkim Paleckį, ir Kazimierą Juraitį, kuris yra visiškai prorusiškas veikėjas, ar ne, tas pats Kazimieras Juraitis irgi save kartais skelbė suverenu. Tai aplipė jie aplink, ar jie aplipė, ar iš vidaus ten eina tie prorusiški, Lietuvoje labai akivaizdus veikėjai yra, nu, tai visiškai toks net nesutapimas, nevadinu to sutapimu, nes manau, kad tai veikia ta pati informacinė erdvė. To Žilvino Užkuraičio sūnus, Berocaidas Užkuraitis, jisai dalyvauja Paleckio bendruomenės veikloje kartu vyko į Minską, kaip pernai, kai jau prasidėjo invazija, ten buvo delegacija į Minską prašyti taikos ar kažko tokio. Ten Erika Švenčionė važiavo, Juraitis ir dar vat, būtent Užkuraičio sūnus. Tai suverenai kažkaip taip sutapo, aplipė tai žmonėm, kurie šlovina Sovietų Sąjungą, kurie visgi bendrauja su Rusija kažkokiu tai būdu, kurie gauna informaciją iš Rusijos, nes tokių svetainių, šiek tiek pasižiūrėjau, ten tų sektų rusiškai rašančių apie ten visiškus mano galvo vėjus, bet yra tikrai daug ir aš manau, tą informaciją vartodami taip ir įtiki. Tai yra ta grandinėlė, kuri kažkokiu būdu siekia savo naudos Lietuvoje, ar net 5 eurai turbūt ten jisai skelbė apie 400 asmenų, kurie nusipirko, nu taip pažiūrėjus 65 eurai po 400, jau čia 20 tūkstančių ar ne eurų, tai jau tokia nebloga suma. Tai vat kažkas iš to siekia naudos, o tada yra gale ar ne suklaidintos šeimas, aš manau, tie Vilčinskai, kiek aš mačiau, kaip jie bendrauja, na, kaip čia taip švelniai, aišku, nu, tai nėra patys aštriausi peiliai ar ne stalčiuje, tai matyti tikėjo, kad jie gali būti tiesiog nepriklausomi, gal ten kažkokios finansinės problemas, gal skolos kažkas, kaip sakai, ar ne, jie pasiema tą naudą. Na, čia kaip pas mus dažnai mėgstama, savo teisės mes puikiai žinom, bet pareigas geriau mes paignoruojam. Tai jie, man atrodo, irgi ten išmokas gauna, ar ne, bet kai reikia priklausyti tom taisyklėm ir dėl to irgi, kaip sakant, nu, sutarti bendrai, jie to atsisako. Tai va toks. Tokia košė, kurio kažkokiu būdu visada aplink atsiranda prorusiški veikėjai, arba tie, kurie sąmokslo teorijas skleidžia, arba kurie nori destabilizuoti valstybę atvirai, nes toks labai paprastas būdas destabilizuoti šalį. Čia ne klausimas, bet labiau gal net pastebėjimas refleksija į tavo tą pasakymą, nes na, argi ne paradoksas, kad laisvės individuo vertybės propaguojanti grupuotė iš esmės šlovina vieną didžiausių ir žiauriausių žmogaus visas laisvės paminusių režimų. Ir ten jiems būtų geriau gimus negu Lietuvoje. Ir vat iš to mano kyla kitas klausimas. Visgi tu stebi socialinius tinklus pakankamai intensyviai ir ilgai ir gali daug mums pasakyti, bet tu man atsakyk į paprastą klausimą. Ar ten išties kažkas vyksta, ar visgi mes kalbam apie saujelę sielos lygomis sergančių individų, kurių nuošimtis neišvengiamas visuomenė ir apskritai nereikėtų čia mums apie tai netgi labai daug kalbėti. Lietuvos masteliu, tai turbūt taip, ta saujelė tikrai nėra tokia didelė, ar ne, ten Jungtinėse valstijose, man atrodo, yra apie... Man turbūt. Iš pirmo žiūrėšinio atrodo, žmogus su labai tiksliu moraliniu kompasu, ar nebėjo, jog bus nukansinantas žmonių, kurie piknaudžiavėjo tą kultūrą, ne, natrylį. Pas mus Lietuvoje ypatingai nieko, nežinau, net pasaulyje sunku, kad tave nukansinintų, iš tikro labai mažai tokių pavyzdžių yra, nu, tipo... Ten dažniau būna, kur žmonės pats save nukancelina labiau, bet Lietuvoje pas mus to labiau, tai tikrai ne. 350 tūkstančių kažkas tokio, Rusijoje skaičiuojama ten irgi apie 180 tūkstančių, nu, atitinkamai pagal šalies dydį, ar ne, pas mus turbūt mažiau. Ir kaip ir, jo, kaip ir būtų galima sakyti, kad, nu, ignoruokim jos ir tiek, bet iš kitos pusės dabar, kai paskaitai komentarus, nu, tėvai pagrobė savo vaikus iš, ne tai, kad vaikų namų, ar ne, ten prieglaudos ar kažkas tokio, ne, ir
paskaitau eilinius komentarus, tai visi ploja katučių, sako, va, kokie šaunuoliai tėvai, kaip gerai padarė. Tapsi, tauta linksta, normalioji tauta, ar ne, kuri šiaip laikosi taisyklių, supranta, kas yra valstybė, stovėjo mitinguose, iškelia trispalvės arba Ukrainos vėliavos, jie linksta, kad mažu, va, tėvai gerai padarė, nes jie nesupranta, į kur tai veda, jeigu bent kiek didesnis procentas tas yra su tokių žmonių, bet kurioje šalyje, tai kelia destrukciją. Ne? Taip kaip žmonės reaguoja, čia mažiausiai reikia galvoti, nes, sakau, banda žmonių didžioji, tas didelis kiekis žmonių, niekas neįsigilino į situaciją, jie tik išgirdo, tėvai atsiėmė savo vaikus viskas. O tai gerai, jeigu tu paklausom tų žmonių, gerai, o jeigu tėvai mušė savo vaikus ir dėl to atėmė, ai, tada sakyti viskas gerai, nes niekas net nepamasto. Nepamasto apie niuansą, nes niekas neturi laiko ir niekam iš tikrųjų neįdomu. Jie pamatė antraštę, pamatė situaciją, jau susitarė nuomonę, pasipiktino. Ai, čia valdžia vėl ta nesąmonės daro, atiminėja vaikus, bet niekas nesupranta. Niekas neskirs 3 valandų apie suverenus paskaityti, niekas neskirs ten pasigilinti į niuansų situacijos. Tipo, tai aš daug dėmesio nedėčiau, ką ten random žmonės, random internete komentarus, kokius rašo galų gali. Neveltui ir ne, ir Amerikoje jie pripažinti suverenų yra kaip čia antivalstybiniais ekstremistai, tas pats Rusija, nors skirtingos šalys. Jis paskaitė kažką. Visi supranta, kad tai yra valstybės toks vežys, destrukcija iš vidaus. Ir kol jų yra viena, tai kaip ir nieko, bet jeigu ta istorija išaugt gali, o gali pagal potencialą savo, iki Garliavos istorijos, tai tas toksai samišys sujudimas destabilizuoja padėti valstybei, kai yra kaip ir svarbesnių dalykų, negu čia kovoti už kažkokį suverenų laisvę. Į Garliavą vedė daug faktorių ir nepaskutinis buvo pačios sistemos klaidos. Ir negebėjimas paaiškinti, ir ko gero netgi tenka pripažinti tuometinio policijos vadovo ryštą, kai visgi buvo nuspręsta baigti čia miščioti ir realiai padaryti tai, kad privalo padaryti sistemą. Ar šitoj brestančioj ar nebrestančioj krizė, kurios simptomus tu jau įvardyjai, kad būtent net ir sveikai mąstė kitos žmonės, nesusipažinę su visa situacija, tik su paviršutiniškumu, nes reikia skaityti tik antraštes, o ne tekstus. Ar jie viskas sako, ką aš sakiau? Ar čia tu nepastebi panašių klaidų kartojimo, kad sistema visgi pati dalį visuomenės stumia į jų? Yra šiek tiek aš gal ir iš komunikacijos pusės, aš kalbėjau su kažkuriom institucijom irgi, kurios tame dalyvauja, sakau, žiūrėkit, aiškiau komunikuokit apie tai, tiesiog bandžiau patarti, kad aiškiau komunikuokit, kas už to slypi. Aš suprantu, ta istorija yra labai sudėtinga, ta prasme, kad ten ar ne yra suverena, yra ten Gaudijos Vaišnavos ta bendruomenė, kur ir, bet, žmonės girdi taip, tėvai savo vaikų neveda į mokyklą ir dėl to yra blogi ir dėl to iš jų atimti, dėl to jie turi teisę taip daryti. Tai tada reikia paaiškinti visą istoriją, kas už to slypi, kad šalia yra ne, tos pačios organizacijos dalyvauja ir šeimų maršos. Šeimų maršo viena iš dalyvių. Gerai, ne. Šitaip nereikia daryti. Ne, ble. Gerai. Šitaip daryti nereikia. Nereikia pasakoti jų politinių pažiūrų. Nes tada tu pasakai, kad vaikus atėmė dėl to, kai jie turėjo kitą nuomonę politiškai. Ar kai jie dalyvavo šeimų marše, ir jų pozicija politiškai tokia. Ne. Ne dėl to atėmė vaikus. Visų pirma, jie neturėjo pasų, visų pirma, nebendradarbiavo su jokiom institucijom, vaikų nevedė į mokyklą ir namie nesuteikė visų sąlygų, kur reikia, ir nebendradarbiavo su įstaigom, kas yra privaloma, jeigu nori namie mokyti vaikus. Tu gali paaiškinti, kurios būtent pažeidimus padarė. Tai, kad jie dalyvavo kažkokiam mitinge, už tai vaikų negali atimti valstybė. Tai ne už tai atėmė. Ble. Va čia yra problema, nes va šitą citatą, paskui paima visi suverenai, visi tie marginalai ir paskui, va matot, Lietuvoj vaikus atimsi, jeigu tu šeimų maršą nueisi, arba turėsi kitokią politinę nuomonę. Čia yra problema, ne. Ir šalia yra, tos pačios organizacijos dalyvauja ir šeimų maršose. Šeimų maršo viena iš dalyvių, kuri ten himną gėdoja ir nusigėdoja. Jos paauglys vaikas, sūnus ar dukra, aš dabar nepamenu, bet pats atsisakė tėvų, ar tai motinos, suprasdamas, nes jin irgi eina į tą suverenų pusę. Tai va, ta informacija kažkur buvo viešai, tai čia ne konfidar, ne? Tai visuomenė, jeigu suprasu daugiau detalių, kas šito žaidimo pabaigoje, kokia grėsmė kyla visuomenė, neužaugo. Aš nusikopijuosiu, aš paskui parašysiu, jis man atrašė, kai aš prašiau jo linką, Facebook'e jis atrašė, tai aš parašysiu. Anyway.
trys vaikai, kurie visiškai nesocializavėsi, nesupranta visuomenės, jie tiesiog, nu, kaip, nu, galbūt jie prisitaikys, bet galbūt jie iš jų niekur nebus. Tai va, trūksta šiek tiek informacijos, galbūt aiškumo, bet dabar jau pastarosiam dienom, ar ne vakar, už vakar, jau atsirado šiek tiek daugiau. Va, tai gal jau pradės komunikuoti, kodėl tie tėvai pasielgia blogai. Tai, na, šita laida yra viena iš tų bandymas paaiškinti išsamiau, nors turintį informaciją turėtų būti, na, elegantiškesni, nes, nu, tarkim, jeigu tu nežinai, užkulis yra apskritai nelabai įdomėjęs, bet pasidalyjo kažkas, nu, nebūtinai pačiu šviežiausiu, reiškia, to šaltiniu, atima iš tris sveikai atrodančius vaikus, jauna pora pabėga, nu, jiegi turbūt gal ir faini, ir jauni, ir jie tik nepriklausomi, ir čia pat užgrūna mūsų sunkia svorio vadinamoji valstybinė propaganda, sako VSD, Rusija, penktoji kolona, nu, čia tik priešai, ta prasme, tai kieno pusėje simpatijos bus minios, kaip tu galvoji? Ne, tai čia toks Dovido Galijoto kova, ar ne? Ir suverenai visada pabrėždau, kad mes esam pavieni, mes esam silpni kovoje su valstybe, dėl to turite mums padėti. Tai čia labai panašiai, dėl to visokie celofanai plakas prie to, nes mato, kaip galimybę nukurti destrukciją ir ignoruoti, nu, įstatymus atvirai, ta prasme, kodėl, aš nežinau, ar yra kažką prisidirbę, vėlgi taip pat Vilčinskai, ar ne, aš suprantu, tarnybos galbūt negali atskleisti, nes čia jau vėlgi BDR-as atsiranda privati informacija ir panašiai, bet, nu, į tokią situaciją turbūt nepapuola kaip iš niekur ir, nu, tai atvirai tokia, nežinau, destrukcinė, aš įsijungsiu šitą, destrukcinė padėtis, kurią jau nori mėgautis tie veikiai, kurie yra šiaip prisidirbę Lietuvoje, tas pats celofanas, jam tikrai būtų naudinga ignoruoti visus įstatymus. Man truputį primena visai nei temą, ne apie tai mes kalbam, bet apskritai paties, nu, nekalto tokio ir, nu, paiko, sakyčiau, noro pastatyti žudbūt dabar paminklą Marcinkevičiui, kuris, aišku, vieni vienaip mano, kiti kitaip, bet tuo pat metu jau darosi, kad aplink tą jau kėdė, taburėti, ar koks ten simbolis norimas pastatyti, jau telkėsi va, tie va, tradicinių šeimų gynėjai, kurie sakys, gražinkit Lietuvai Marcinkevičių. Ir tada turėjo, jie yra iš tiesų labai lipnus, ir kur link mano tas kitas klausimų blokas veda, truputį apie vakarus pakalbė, nes mes, nu, esam irgi vakarai, ir mes esam NATO, bet ir mes pradedam sirgti tam tikromis panašiomis lygomis, ir aš čia norom, nenorom, bet iš karto prisiminiau, man tokios asociacijos kilo su tokiu 2016 metų Hollywoodo filmu Captain Fantastic, arba Šaunusis kapitonas, kaip yra lietuvių kalba išversta. Rekomenduoju pasižiūrėti, nes labai geri vertinimai. Viggo Mortensenas, numylėtinis daugelio fantasy filmų žiūrovų. Captain Fantastic. 7,8 vertinimas. Aš galvoju, čia apie superherojus bus, ne. In the forest of the Pacific Northwest, a father devoted to raising his six kids with a rigorous physical and intellectual education is forced to leave his paradise and enter the world, challenging his idea of what it means to be a parent. Okay. Nu, ble, labai aukštai vertinimas, jaučiu, geras filmas, tikrai. Ten vaidina tėvą, kuris augina šešis vaikus, ir tie šeši vaikai yra niekada nebuvo mokyklai, niekada nedraugavę su bendramžiais, jie visi gyvena Ramio vandenino kalnų pakrantės ten kažkur aukštybėse. Ir jis kovoja su sistema, jis yra turbūt vienas tų, reiškia, suverenų, bet pati to filmo drama ir tas, kur... Lemba, tai taip kaip patikė, žinai, atrodo, jeigu tu savo matot, kadangi nėra komunikacijos normalios, kadangi nėra net pačių žinių normalių, kas tai yra suverenai tada, nu, aš žinau, kiek turėtų rūpėti, tokia kaip ir bloga informacija paskleidžiama, ir dabar bet kas ateity, pasakys kažkas, kas mokau vaikus, nu, pats, ką tu gali daryti. Žmonės iš karto, ai, tai tu suverenas. Nes jie dabar suriš tos du dalykus. Pavyzdžiui, netgi čia, greičiausiai ten nebuvo nieko panašaus, kad jis suverenas būtų. Nes tie suverenai, vėlgi, aš papasakau, nu, asmuo, tas dvilypiškumas gyvo žmogaus ir asmens, ten labai daug dalykų tai sueina. Tas į mokyklą nevedimas, čia tik simptomas vienas iš tų, ką jie daro, I guess. Bet tai, kad tu nevedi vaikų į mokyklą, nereiškia, kad tu suverenas. Taip pat čia visai kitas jau dalykas. Kur link viskas krypsta, kad galų gale ne viskas taip paprasta, kaip mėgstama yra sakyti. Ir aš tau klausimą turiu šito viso ilgos įžangos. Kuogi skiriasi vakaruose tavo manimų, nu, kokie jie dabar yra, ir ilgiau už mes laisvi, laisvo žmogaus santykių ieškojimas su va, ta represinė aplinkas spaudimu ir tokioji šaly, kuri 33 metus dar gyvoja ir aiškinasi su savim santykius. Tau yra kažkokių skirtumų, kaip tu matai, išskyrus rusišką, va, tarkim, tą veikimą.
Ne, paralelių galima rasti, ar ne, netgi, nu, ok, Amerika labai aiškiai išreikšta yra kaip amišų bendruomenė, ar ne, kuri netraktuojama taip, nes jie atsisako ne tik tai pareigų, bet ir savo teisių, tors jie ne, ten, nežinau, nesinaudoja valstybinę mediciną ir panašiai, neima išmokų, ir aš nežinau, kaip teisiškai ten tos susidėliotas, bet iš principo, manau, jie veikia legaliai, ar ne. Tai ir, o šalia yra tokios pat, kaip Lietuvoje, tik tai žymiai didesnio mastelio, arba tikliau bandymai, ar ne, kurti sektas, kurie dažniausiai, bent jau garsiausiai baigėsi didžiausiam tragedijom, ten David Koreshas ar ne, tada Jim Johnsonas ar, Jamesonas, kuris sukūrė sektą ir paskui nusižudė 900 žmonių Gajanos provincijoje išsikėlė, tai iš principo jos... Charles Mansonas ir Grikijoje. Jo, tokių ten didžiausia turbūt, Jamesono buvo ar Johnstoną, kuris susikūrė Gajanai ten 900 žmonių, nes susišaudimas ir paskui visi senido išgerė ir nusižudė. Tai bet iš principo visų sektų pradžia tokia būna romantiška gražiai, čia bus lygiava, mes nepriklausysim niekam, mes valdysim save patys, tada, kai jų atsiranda šiek tiek daugiau, vis tiek tie pirminiai lyderiai po truputį patys save pradeda dievint tapti dievukais, ar ne, tada atsiranda pinigai, nes vat, ar Lietuvoje kažkas renka už pasą šiam 5 eurus, ar ten koks nors stojimo mokestis, ten irgi yra, ten arba didžiulės darbo sąlygos, ten Johnsono buvo sektoje, ar ne, daug dirbti laiko, paskui atsiranda ten seksas, išnaudojamas, nes čia vėlgi visi kartu, mes čia turim dalintis, ar ne, visko, ir galiausiai būna tada jau arba iš vidaus sukilimas, arba įsikiša valstybė ir viskas baigės dažniausiai arba susišaudimais, arba masiniam savižudybėm, arba turbūt tik tie du būdai, kiek tokių buvo. Tai laimė, kad mes esam, ar ne, maža šalis ir tos sektos tokios, nu, pavienių ir jos iki tokio, manau, nedais, nes tiesiog yra per mažai žmonių, per maža galia iš jų pačių, kad taip taptų, bet iš principo, jeigu tum leistum jom veikti, man atrodo, tai atsiras anksčiau ir vėliau ta agresija išsilietų, nežinau, ant eilinių policininkų, kurie turi tiesiog, ar ne, kažkokį santykių tašką su jais. Ir Amerikoje tai būdavo netgi apmokymą, ar ne, specialiai tarnyboms būdavo daromi, kaip reaguoti kaip elgtis su suverenais, nes jis gali tiesiog būti nepiktybinis, bet tuo... Nes pas jos ir buvo atvejis, kai du suverenus sustabdė, nu, mašinoje, nes ten buvo numeriai blogi ir tie du suverenai užmušė buvo pareigūnus ir nuvažiavo, bet jo, realiai, sakau, ir FBI padarė ten tyrimus, kaip suverenai, nu, grėsmį įvertino kaip judėjimo viso ir naminio terorizmo organizacija pripažino ir ekstremistinė organizacija ir realiai jie pavojingi yra, kad jų negalima tiesiog nurašyti, nes jos ten biškai kitaip. Ir ką pamatysit, dabar yra nemažai net kompiliacijos, kaip pareigūnai, nu, tiesiog nesitsatskina su suverenais, ten nepaklūsta jiems, iškart išdaužia langą, yra net kompiliacijos, kaip langus jiems daužo ir panašiai, nes, nu, jau pamokė, dabar, kai mes žiūrėjom čia tą mūsų gyvą žmogų, kur ten su pareigūnais savo kaimelį ten valandą ar pusę valandą savo dokumentus iš užpakalio traukia, tenais apie belenką kalbą. Jie visi tą daro, ir Amerikoje, nu, nuo to ir prasidėjo viskas. Tai realiai matos, kad Lietuvoje pas mus nelabai kas žino, kaip su jais elgtis, tipo. O realiai Amerikoje ten apmokyti yra labai aiškiai, neleidžia ten, kaip ten traukinėtų savo parašytus dokumentus 1000 kartų, ir jau žinai, kai kursus pravedė, kai žino, kas jie tokie yra, nėra sutrikimo, kad čia ar man čia tikrus dokumentus rodo, ar ką, nu, tipo, jo, iš tos pusės labiau. Lietuvoje pas mus nieko. Aišku, Amerikoje ten buvo dar kažkai ten teisėja, man atrodo, Amerikoje, ar kandu dabar pamiršau, buvo ten 100 pamblet puslapių teisinį atrašą parašęs ir ten debankinus praktiškai visus klaimus su tuo suverenu. Nes jie ten daug tų klaimų turi. Tokių pseudo teisinių. Nu, tiesiog ir teisėjas pakalės, realiai, ir kuris labai gerai išmano tos visus dalykus, istoriją, teisę, jis gali jiems atsakyti teisiškai labai, kad jie tiesiog nusišneka. Bet jo, nes kai kur suverenai visai beveik teisingai įstatymą pamato, kur kažkokia ar ne visai tiksliai parašyta ar kažką, bet daug kur tiesiog yra išvedinėjimai, kaip ten, pavyzdžiui, UK, Anglijoje, ten jie cituoja labai seną, kaip ten tą savo nekonstituciją ar whatever, tą labai labai seną, ten kur prieš 500 metų parašyta. Teisininkai, nu, viską paaiškina. Bet jie, kai cituoja žurnalistam ar kažką, jie ten sumaišo numerius straipsnių, kur cituoja, nu, bet žinai, kai tu tiesiog atmintinai cituoji ir pasakai pagal tą straipsnį, žmogus, jeigu nežino pats tiksliai, nu, jis neturi ką atsakyti, tai, nu, čia iš tos pusės, kad tiesiog tie žmonės, kurie išmano, labai gerai gali debankinti, tiesiog dauguma tiesiog numoja ranka, dauguma nesigilina, tai va čia buvo vienas teisėjai ar ten teisininkai, advokatai, nepamenu, kas buvo, kur ten, sakau, beveik 200 lapų surašė, tiesiog labai išsamo atsakymą, kodėl tiesiog klysta iš teisinės pusės. Realiai Lietuvoje tą patį galėtų turbūt padaryti, nes jie ten netgi savo YouTube'ės kanaluose paviešina, atkasa ten dokumentus iš 88 metų, kad čia buvo tas ir tokia pataisa priimta, ir jinai prieštarauja šitą ir šitą,
reiškia visų jūsų pasai yra neteisėti. Nu, tipo, ok, seni, greičiausiai tai nėra teisybė, gerai, ir teisininkas tą greičiausiai paaiškintų, bet jo, gerai, toliau. Tuo metu jis jau bus sukaupęs daug neigiamos patirties iš valstybės ir jis sustabdys policininkas, gal jis jums ir nušaus, tai vat. Tokių turim vakaruose daug daugiau pavyzdžių negu pas mus laimėjai, bet iš principo sakau, modelis, man atrodo, lygiai tas pats. Tiesiog kažkada anksčiau ir vėliau priverstas jis išlovint vadą, vadas atitrūksta nuo žemės ir tada jis jau tampa nebevaldomas ir viskas išaugo iki tokio negražaus scenarijos. Ko gero atstumtųjų arba tokių, na, kitaip mąstančių, negu visas brandolys buvo visada, bet tyrinėjantis naujausių laikų žmonijos elgesį pabrėžė kažkaip tą atskaitos tašką 2008 finansinė krizė, kuri labai didelę dalį Amerikos visuomenės nublaškė į ten, kur jinai niekada nebuvo ir kur, sakoma, niekada ir negrįžo. Kai mes matome tas Kapitolijaus rūmų šturmuojančias minės arba kad ir ką pasakytų Trumpas, kuris šiaip pats yra iš visiško elito ir visiškai yra antipodas tų žmonių, jie įseka. Visgi, kas darosi su žmogumi, kai jam pradeda nesisekti, ar ne, jisai ieško atsakymų, ar jisai kaltas pats ir turbūt pasakymas, kad taip, čia dėl manęs yra toks nepakeliamas, kad geriau greitai ieškoti išorėje ne tų atsakymų. Ir čia aš tai prašom jums receptai, ar ne? Arba sekt, arba kažkas pasiūlo jo. Nu, netgi, sakau, pasižiūri Lietuvoje, kurie tie tokie propagandiniai ir ne sąmokslo teorijų veikėjai, nu, dauguma jų yra praeitie turėjo savo kažkokį piką žinomumo, darbinės karjeros kažko. Ir kažkurio momentu jie pradeda važiuoti žemyną ar ne, ir tada užsisuko ratas. Jie aplink save pradeda telkti tuos, kurie irgi nusivylė, kurie ieško išorėj kaltų, nes mano šlovė buvo praeitie, kažkas čia su valstybė sugriovė, kažkas ten panašiai. Ir tada jie vienas kitas skatindami, jo, rodo išorę ir tada jungiasi tokius judėjimus, ar ne, kur kaltina valstybę, nu, pasižiūrėkti visus tuos, ar ne, lietuviškai, nesektas turiu minti, bet šiaip propagandiniai veikėjai, ar ne. Tai jie visi dabar ten, valstybė yra šiokia tokia nokia, nesilaikykime įstatymų ir panašiai. O dar kitas levelis turbūt jo yra sektas, kurios skatina tiesiogiai. Atitrūkti nuo valstybės, nemokėt mokesčių, jeigu tas jau kažkam skoloja, tu gali nebegražinti skolų. Ir tas labai stipriai per visokias krizes visuotinės didelės valstybinės, ar ne, suaktyvėja, va, 2008 metų ar ne krizė, ir iš kitos pusės per pandemiją. Man atrodo, Gaudijos Vaišnavų bendruomenė, va, būtent per pandemiją iškilo irgi kažkaip labiau stipriau bent jau pasimatė, nes matyti atsirado vėlgi tie ribojimai. Jie pradėjo siūlyti alternatyvų pasą, kuriam negalioja kaukės, vakcinos ir panašiai. Gal kažkas su tuo susigundė, 400 žmonių to susigundė. Tai va, yra toks, ar ne? Ir plus, vėlgi, čia sutampa taip ar ne, 2008 metai socialinių tinklų pakilimas. Tas irgi labai stipriai internetas iškėlė, žinai, galimybę bendrauti skirtingose miestuose, skirtingose šalise, ar ne žemynuose esančius panašių utopinių idėjų veikėjus. Ir jie tada pradeda vienytis pagal tai, žiūrint, jeigu moka kalbą. Kadangi pas mus vyresnėjai, ar ne, labiau moka rusų kalbą, tai automatiškai tos idėjos labiau plinta iš rusų pusės. Aš viską tą pasakiau. Tai vat. O leidus truputį sugrįžti, tu pasakai labai įdomi tokį apibūdinimą ir, na, nežinau, jisai galėtų tikti daugybėj žmonių, bet aš stebėdamas tinklus matau, kad buvusieji vyresnio amžiaus, dažnai vyrai, dažnai emigravę, skleidžia, jeigu ne visiškus blėnius, bet tiesiog, na, mokėdami gerai kalbėti ir rašyti, taigi jie būrė sekėjų nemenkas, reiškia, grupuotės dėl to, kad jie, vat, ką tu ir sakai, tai yra nusivylimas, ko gero, griūvančių savo paties vidaus pasaulio, kuris yra senesnis, nebeįdomus seksualiniams partneriams galbūt, bet tu to nepripažįsti, o tu pasakoji, kad čia jumis manipuliuoja, pavagė, tai čia mes matysim ir buvusius ministrus turbūt, besireiškiančius ypatingai, čia tai diagnozė, turbūt, buvęs ministras įsiutęs ant, reiškia, visos Lietuvos ir pasaulio, jisai kalba apie tokius dalykus, bet gal dar kažkokie yra požymiai, kur tu matai, vat, nu brutaliai pasakius, nu, loseriai realiai, kurie jau pasiekė. Principu, jo, žmonės, kuriems nesiseka, ar ne, arba dabar nesiseka, arba kurie turėjo savo, žinai, šlovingą praeitį. Tada senatvė, nu, deja, turim tą pripažinti, bet yra akivaizdu, aš netgi per, nu, konkrečių žmonės, ar ne, kadangi turiu teismuose įvairių bylų su visokiais, tokiais veikėjais, tai aš vieną kitą taip pasitirinėjau, ten vienas, tarkim, VU profesorius, ar ne, kažkada buvo garbingų profesorių, pasižiūrėjau jo Facebooką kelius metus atgal, kaip jis pradėjo. Nu, važiuoti maždaug per pandemiją į visiškai radikalią. Dar nepamirškim, nu, jie teisūs, yra labai daug veiksnių, iš tikrųjų, man atrodo, kad žmogus pataptų ten ar konspiratorijų ar kažką. Kai kur kartais užtenka tiesiog visuomenės pastumimo biškiuką, kai kur užtenka tiesiog dėmesio. Žmogus tai, kad jisai daktaras ar tai, kas savo profesija, aš man nereiškia, kad jis protingas žmogus, nereiškia, kad labai ten ypatinga kritinį mąstymą turi, reiškia, kad jis atkalė kažką išmoko gerai, mintinai ten, pavyzdžiui, kažką išmoko, nu, įvairiai dalykus gali reikšti.
Bet dabar būna jau čia tokių atvejų tikrai, kur žmogus, pavyzdžiui, nu, negauna tiek dėmesio, gal kaip norėtų. Gal, tipo, apskritai ten, gal šeimo ignoravo. Ar šiaip tiesiog, nu, praėjo kažkiek metų, jisai ten akademiškai kaip ir aukštas, bet, nu, nėra taip, kad žmogus ten, žinai, gatvėje stabdytų, ar ten dėmesys tiesiog, nu, tas dėmesys. Žmonėms šiaip patinka dėmesys. Žmonės nenori blogo dėmesio, šiaip jiems patinka dėmesys, ir dėmesys yra tos kaip toškas narkotikas, ir smegenys prie to pripranta. Neveltui, vat, visą ten Instagramų, Facebookų, tą kultūrą ant laikų, žinai, ant to dėmesio. Tiesiog tave aprūvino kažkas ir palaikino. Tai realiai, man atrodo, ypač pandemijos metu, tau galėjo iškilti labai paprastas klausimas, žinai. O tai, nu, ar čia tik, kur čia kilo, žinai, ta, nu, ar, nu, koks nors, žinai, klausimas iškilo. Kur gal biški nelimpa su, nu, mokslo ar panašiai, bet tu, nu, natūraliai iškilo klausimas gal. Ar kur blogai sukomunikavo valstybė ir padarė klaidą, ir tada tau natūraliai iškilo labai logiškas klausimas. Ir tu jį paklausi, ir viena pusė tave išvadino vatnikų, urodų, misinformaciją, fake news skleidžiančių šiukšlę. Okei, okay, o kita pusė, jo seni, pagaliau kažkas teisybė sako, prašau, atstovauk mus ir pastomėk, priema tave išskestom rankom. Labai natūraliai, tu tik ką pastumi žmogų į tą pusę. Ir gal dar tu turėsi vieną šansą kaip visuomenį jį susigražinti atgal, bet greičiausiai jau net nebe. Ir tada sekantis kartas, dabar gerai, aš pasidomėsiu, nuėjau į internetą ir pradėjau domėtis, o pasirodo, jeigu tu neturi to realiai kritinio mąstymo išlavinto, o gal neturi, bet tau pradeda blokuoti pasąmonę, nes prisiminkim, viena pusė tavęs nekenčia ir tu nori dabar įrodyti, kai jie klysta, o kiti tave priėmė ir tau dėmesį rodė, tai dabar gal tu jau ir smegenysi biškai šališkesnis pasidarysi pasąmonę, ten suprasdamas to. Ir dabar žiūrėk, tu turi argumentų jau, pasigūglinęs straipsnių tų iš kitų daktarų, tos nesisteminės medijos, kur patvirtina, kad valdžia meluoja, kad COVID-as buvo inside jobas, kad čia viskas konspiracija, nu ir viskas, tu tiesiog grimsti į echo chamberius tada, kai tau pasako, gerai, čia blogi šaltiniai, nes žiūrėk, čia, nu, konspiratorinis, čia daktarai išgalvoti iš viso, tokių daktarų net neegzistuoja ir viską, tu jau pergilėsi, tu negali tiesiog pakeis dėmesį dabar tavęs nekes abi grupės. Nu, tipo, tai vėlgi, čia galbūt netgi pasąmonė visi tie dalykai vyksta. Tai tu dabar jau save pats į tą echo chamberį uždarai. Ne, čia tavo sisteminė žiniasklaida visą laiką meluoja. Ir tu randi tada tūkstančius pavyzdžių, kur ta sisteminė žiniasklaida tikrai pamelavo kažkur arba neteisingai kažką padarė. Tu dabar juos diskredituot pradė. Ir tas procesas, kaip mes skaitėm, tu dabar jau esi echo chamberį. Ir tada jau tu iš ten nebeištrūksi, nebent ten ypatingai stebuklas bus. Ir kuo ilgiau ten praleisi, tu savo draugus susirasi, visą savo gyvenimą susidėliosi. Dabar žiūrėk, tu turi savo YouTube'ės kanalą, tave kviečia į podcastus, kur tu pasakoji tą tuos, nu, tiek kitaip mąstantis kviečia į savo laidą, savo podcastus, apie tave rašo. Tu dabar esi žvaigždė. Ir žiūrėk, tavo gyvenimas turi prasmę. Vienas iš tų tokių, kur man atrodo labai labai dažnai pasitaiko, va toksai, va, žingsnis po žingsnio, kaip žmogus atrodo, buvo visai normalus, arba netgi, sakytų, ten profesinį pasiekęs, bet tada žingsnis po žingsnio tapo radikalizuotų psichopatų kokiu nors tenais. Ir step by step labai lengva. Ir kartais, man atrodo, gali suėti tiesiog, gal nebuvo pats protingiausias žmogus, ten pats stipriausias kritiniam aspektui ir panašiai, bet tai buvo žmogus, kuris galbūt negavo kažko, nu, apie ką čia realiai kalbu, bet aš prasiplėčiau, anyway. Ta tokia netikėjimų valstybė ir kritikavimo pusė ir dabar jau, nu, nuvažiavęs ten labai stipriai ir negrįžtamai turbūt. Tai tokia yra. Ir dar tu emigrantus paminėjai, labai įdomu, kad emigrantų grupės, man atrodo, kažkokiam dabar diskusijų ar kažkur, ar ne, VSD atstovas irgi pasakojo, kad jie ten atsikinėjo, kad emigrantų grupės valdo keli tie patys asmenys. Ta prasme, emigrantų grupė Londone, ten Ispanijoje kažkur, aš turiu minėtų juodadarbių labiau, ar ne. Tai tos grupės, man atrodo, yra labai Facebook'e, turiu minti jį, socialinės tinklos, ar ne, tai tos grupės yra labai puiki terpės kleisti tokį irgi nusivylimą šalimi Lietuva, turiu minti vieta ir tas iš tikrųjų vyksta ir ten nenustepčiau, kad irgi diriguoja ar ne rytų rankos, bet ten, kaip suprantu, bent jau VSD įrodymų konkrečių neturi. Bet jeigu keli žmonės daro tą patį per kelias šalis, tai tikėtina, kad tai yra kažkoks orkestruojamas dalykas. Tai vat, turbūt
Tokia pagrindinė bruožai galbūt. Čia galėtume tik taip apgailestauti, kad na, arba mažos pajėgos, arba neten nukreiptos, nes kaip paminėjai tą buvusią akademiką, žinoma, kuris staiga pradėjo kažko. Kažkas paraleliai matyti vyko, kad ir gyvenime, ne, kad staiga žmogus pradeda šauktis visų šventųjų arba visų prakeiktųjų. Ir aš čia noriu apie retoriką turiu pakalbėti, nes man atrodo, kad kai kurie žmonės iš vis apsėsti užkrato. Ir tai va štai, ką sako toks žmogus ant veido dėvintis tokią sumyštą barzdą, čia Algiui Ramanauskui reiktų copyrightą įrašyti. Štai ką jis sako, daugybė žmonių eina kaip suverenai, nepasiduoda šiai naikinančiai sistemai tik todėl, kad viduje rusenas suverenas. Iš to atsiranda pasipriešinimas šiai naikinančiai žmogų sistemai. Nu, mano klausimas iš trijų raidžių WTF, iš tikrųjų. Ir paskui jisai sako, reikia pereiti prie veiksmų, nes turi susprogramuoti, kas tu esi ir ką darai, ir reikia konkrečių veiksmų, nes suverenas yra veikėjas. Ir jis nuplėšė juodą tentą nuo sovietinio karo skulptūros Antakalnio kapinėse per Lapkračio. Tai čia kažkaip susijungia, ne, tie plėšimai, tie užsakymai. Ne, čia šiaip apie suverenus kalbą. Kokie galima rašyti Facebook'e? Reikia gal galiau susprogdinti ką nors? Kaip? Čia konkrečiai, vat, žinai, Juraitis, tai man atrodo toks netgi fake su suverenas, jis toks kaip celofanas, prisidirbęs ir ieškantis būdų turbūt pateisinti savo veiksmam. Nu, aš tikiu, kad, tarkim, ta Vilčinskų šeimina, jie įtikėja tuo, yra, nu, iš plutoms smegenim, ar ne, įtikėja, ir, bet kiti yra, kurie bando pasinaudoti maždaug. Yra tas senas geras posakis, kai visą laiką sako, nu, koks yra žingsnis, kad jie iš tikrųjų kažkas sprogdins ir panašiai. Ir aš tą netgi nusikopinau. Anyone who can make you believe absurdities can make you commit atrocities. Man tas labai patiko. Kad, tipo, mes dilinam su žmonėm, kurie patikėjo absurdais. Kadangi jie patikėjo absurdais, nu, jeigu kažkas tave gali privers patikėti absurdais, tada gali tave privers dalyti tos žiaurius dalykus. Tipo. Tai man visą laiką tas patiko posakis. Tai jo. Ir aš papasakau realiai per kažkurį ten, atrodo, video tokį trumpą. Ai, kai skaičiau tą tyrimą, ten vidury kažkur, ten 3 valandų skaičiau, tai tikiu, kad ten daug kas nežiūrėjo. Bet ten realiai papasakau, nu, kad jeigu tu esi echo chamberį ir jeigu tu tokio vat mąstymas ir panašiai, ir čia, nu, vėlgi, echo chamberį abiejose politinėse pusėse, nepamirškim to, kad realiai logiškas atsakas, jeigu tu stumsi tas bendruomenės arba atsidurs tam tikroji padėti, kur jos turės rasti ar kompromisą, nu ir grės išgyvenimas jų, nu lieka tik smurtas tada atsakymas, nes jie neturi savy kitokio. Jie nori mus užmušti, su jais neįmanoma šnekėti, arba jie, arba mes. Nu, tipo, ir iki to Lietuvoje, aišku, suverenai dar nedėjo, bet Amerikoje dėjo, Vokietijoje dėjo, žinai, ir o tik laiko klausimas, žinai, kada tu gali kartais prasileisti, tai nėra nieko nekalta random debiliukų grupelė ar dar kažką, niekada nereikia taip nurašyti ir nuvertinti, reikia gan rimtai, manau, pažiūrėti į tokias. Ypač dabar, kai mes žinom, kad realiai rusai kiek planų atėjo, kad rusai mėgina visais manomis būdais, o tokiais, partijas arba mažas grupelės finansuoti kažkaip arba skatinti, net nebūtinai finansuoti pačias grupės reikia, kad tipo, vat, užvestum tą tokią, nu, kad valstybei sukeltum biškį nepasitenkinimo valstybę, kuo didesnį. Aš čia jų playbookas yra. Anyway, toliau. Būdamas suverenė, nu, tu gali neprisimti atsakomybės už tam tikrus savo veiksmus. Tai, man atrodo, Juraitis, celofanas panašiai veikia. Bet iš principo, tai jo, jie dabar tokia skatina tarsi veikti. Jie bando burti, ne? Nu, jiems amžina problema yra. Vat visi tie sukurti kažkokią partiją. Jiem reikia žmonių, kad tai būtų didesnė, nežinau, gale rodyti, ar ne, kad jiems turbūt riaušės prie Seimo už pernai metų rūpiučio 10 ten buvo turbūt, nežinau, euforija, kad jie pagaliau va tokį dalyką padarė. Prieš tai šeimų maršas, kur buvo ar ne didysis, irgi jam atrodė, ir paskui viskas vėl nuslopo. Jiems reikia temų, jiems reikia dirginti, kad žmonės išeitų pas juos į mitingus, išeitų į partiją. Galiausiai jie, aš mielai norėtų, kad vėl būtų riaušės ir toks netiesioginis skatinimas. Ar reikia veikti už suvereną? Tai ką reiškia? Reikia naikinti taisyklės, kurios yra sukurtos valstybės, na, tai griauti, nežinau, Seimą, vyriausybę, įstatymus, konstituciją. Toks iš esmės destrukcinis modelis, kur jeigu tu duok jam visiškai laisvę, į kur jis nuvestų, ta prasme, mes tada gyvenam kiekvieną savo daržę, nu, amišai, okei, okay, jie ta prasme, bent jau nereikalauja kažko, bet iš principo jie norėtų, nori naudotis ar ne, turbūt ir susiekimu. Ir... Amišai niekom nesusiję su suverenais, tipo visiškai niekom. Edukacinė sistema, sveikatos apsaugos sistema, viso kitų. Bet patys nenori nieko prisidėti, tai į ką tai veda, tai toks visiškai destrukcinis, kur tiesiog valstybė sunaikinama ir toliau nežinau. Man atrodo, didelė dalis, ką misina,
visi žmonės ir Karolis su Dapkum čia, kur šneka, tipo, ką misina iš tikrųjų tą esminį fundamental dalyką suverenų to judėjimo, tipo. Nes, nu, jie visi labiau kalba iš tos pusės, vat, kad, nu, jie čia antivalstybininkai, prieš taisyklės, panašiai, kol tai yra teisybė ir panašiai. Bet man atrodo, jie nelabai supranta tos esybės to dalyko. To dvilypumo asmens ir gyvo žmogaus, vat to, nu, to, vat, būtent to korinio, to tokio, korinės tos vertybės, man atrodo, čia trūksta jiems, nes jie lygina, pažiūrėjau, su amišais. Tu gali, tau gali nepatikti institucijos, tu gali būti anti... Iš tos pusės, nu, anti-institucijos arba anti-establishment žmogus, bet tu nesi suverenas. Tu gali vaikus savo homeschoolinti, bet tu nebūsi suverenas. Čia yra dalykai suverenų, bet ne esminis dalykas. Čia kaip introvertai ir ekstravertai. Ai, nu, jisai drovus, tai jisai introvertas. Ne, tai nėra klasifikatorius, kas introvertas, kas ekstravertas. Introvertas ir ekstravertas klasifikuojas pagal tai, kaip pakrauna žmogus savo baterijas, kai tipo tas socialinės baterijas, introvertai pakraus vieni, ekstravertai pakraus su žmonėm, ir čia yra tas klasifikatorius. Ar bruožus, kai kurie yra dažnai daug, introvertų bus labiau drovesni ar labiau tylesni, bet jeigu žmogus drovus ar tylus, nereiškia, kad jis introvertas. Nu, tipo, čia gali būti gan dažnas bruožas tarp jų, bet nėra esminis kriterijus, kuris nustato ar parodo, ar tu esi tas dalykas ar ne, nu, tipo, žodžiu. Čia hipių graži teorija. Jų šventovę norėčiau savo nešvariom kanopam žengti ir paklausti, kad Karoli, kaip tu pats keliaujantis, ir aš tikrai mėgstu atitrūkti, aš nesu tas, kuris gulėtų pležę tarp daugybės kitų gulinčių, man laisvė, vienatvė, apmąstymo erdvė labai svarbus. Na ir tarkim, nu, tu yra gerieji ir blogieji suverenai, kaip tu įsivaizduoji vat, savo, kada tau yra per daug visuomenės ir kada tu norėtum, kad jos na, nebūtų aplink, kada jinai tau trukdo ir, na, kada tu pasiunti taip laisvas, nu, nemastam, aš kalbu apie idėlės atostogas, bet telefonų turbūt ir be tų minčių apie nuolatinį kažkokį tai kariavimą dėl kažko. Bet čia turbūt visiškai, kaip sakyt, jo, labai priklauso, ko nori, ne, kartais nori eiti, nežinau, į vakarėlį ir į koncertą, ar būt minioje, ar kartais nori, bet jo, tai nėra visiškai tai, kad trukdytų man valstybę, aš noriu, sėdu į automobilį, važiuoju 1000 km kažkur, ar ne, noriu, išskrendu, įsinuomai mašiną, kai man geriausias atostogas. Tai čia yra tiesiog melas, tiesiog įžulus melas, jo, kad tave varžo, ne? Jo, jos varžo, turbūt, kaip čia, jie pasiema teisės, bet atsakomybės nenori pasiimti, jos varžo atsakomybę už savo sprendimus, jo, tik tai, bet realiai tu, jeigu nori, tu vienas gali gyventi, tu gali išsinuomoti, nusipirkt kaimo turizmo sodybę, kaimo vienkiemį, tikrai daug ir jame gyventi. Ir, jo, tai yra kažkokia minimalė amišų bendruomenė, man atrodo, prie Ukmergės kažkur, žinai. Tai tu, realiai tu nieko gali nedaryti, tu turi tą pasą, jis tau netrukdo, tu turi kodą asmens, nes tau kartais reikia kažko. Ir tiek, čia yra toks, jo, visiškai sukurtas mitas, kad sugriauti kažkokią sistemą, kuri jam turbūt ne tiek trukdo, kiek jie mato savo buvusios, ar ne, arba buvusios šlovės, arba kažkokių, nežinau, savo klaidų priežastis, maždaug, va čia kaltyje, ką aš padariau. Na gerai, ir kaip tavo manimu, kokie galėtų būti priešnodžiai, bet to, kad mes čia du tarsi va tokie jau turintis žmogų, bet aš mėlai pakalbėčiau iš to gyvų žmogų, mes mė. Turbūt, na, aišku, pradėtų kalbėti kiek kitokiais na, terminais, kuris sakytų, kad mes vergai ir nesuprantam apskritai, kas yra absoliuti laisvė, bet na, gal... Matai, ir jie būtų teisūs iš tų suverenų pusės, nes jie nesupranta apie tą gyvą žmogų ir tą, apie ką jie kalba, tipo. Ir tada jų... Pasakykit į savo vietą, ne? Jūs tam judėjimai visi gilinot ir jūs atskiria tą asmuo nuo gyvo žmogaus ir viską tą supranta, tada va tie pasakoja. Amišus pamini ir net nesupranta to ir jums tada nukyla tas pyktis, nu ble, jūs nesuprantat, jūs kritikuojat, bet nesuprantat, pasigilinkit ir taip toliau ir panašiai. Dabar, kadangi jie nėra pats pratingiausi žmonės, jie nesudėlios tą argumentą normalų. Jie tiesiog, kaip ir visi visą laiką, ten komentaruose visur, pasidomėkit jūs glūšiai, nenusimanot, jie tokius dalykus sakys, o nesudėlios žiūrėkit. Kol jūs esat teisus dėl vieno dalyko, jūs pramisinot visą pradžią. Visa pradžia yra tai, kad, ir tada tu savo argumentą dėlioji, kad vat, Amerika ten bankrutavo, pradėjo skolintis rezervo tą visą, tu gali tą papasakoti techniškai ir tada realiai, jie jaučiu gerą argumentą neturėtų prieš tai, nes nu, tai yra jau wild claimas ir reikia... Nežinau, tikėtis to, mes jiems papasakotų tą realiai, neturėtų ką atsakyti, bet vėlgi čia, nu,
Jo, jeigu kritikuoti teisingai, nes jie realiai ir nesupranta. Ir tie suverenai būtų teisūs, sakydami, kad jie nesupranta to gyvo žmogaus ir asmens atskirimo sąvokos, iš kur ateina visas jų tas nepasitenkinimas. Kodėl jie pasirašinėja tam tikrais žodžiais, kodėl jie tos pasus išmeta ir paskui ieško tų dalykų, kaip pateisint. Esmė yra ta, kad jie, tipo, ir kodėl jie paskelbė, kad aš gyvas žmogus, ten atsisakau to ir to ir to, nes tipo, pagal jų tą tikėjimą tik taip tu gali susigražinti tą savo gyvo žmogaus statusą ir visiems parodyti, kad ne, aš esu gyvas žmogus pirma, o ne tas fiktyvus valstybei priklausantis robotas, kur dirba, žinai, ir apmokinėja amerikiečių ten tas skolas, nu, tipo, čia viskas į tą tokį sueina, bet man atrodo, jeigu tu pasitinki juos čia, bent jau jie tada negalės tau sakyti, kad tu nesupranti, ar kad tu nežinai, nes pala, aš žinau, paaiškinu, jo, aš žinau, ir dabar aš žinau, ir dabar tu jau gali atakuoti pozicijas, kad, okei, okay, jos nėra teisingos, arba gerai, čia tu cituoji tą ir tą teismo nuosprendį, ar tą ir tą popierių, čia nėra teisybė, arba tada tu gali kalbėti, nu, kad tam, nu, kad ten, nežinau, į ką tu dar reiktų apeliuoti, pasiūlyti geresnį variantą ar dar kažką, nu, aišku, tu niekad jų nuomonės nepakeisi, bet tada bent jau negalės tau sakyti, kad tu nežinai ir nesupranti. Tada, nes jiem gali tą sakyti, nes jie apie gyvo žmogaus tą dvilypumą ir savo, kad net nešnekėjo ne akimirkos. Nes man atrodo, tiesiog niekas nesigilina tiek lesbionės, niekas neskirs ten savo tiek laiko, kad skaitytų ten 30-60 metų senumo popierius, kur kilo ir ką jie ten masto, nu, tipo, na, gės. Tada, na, kad nors ir suprasim, bet kaip tu galvoji tas, na, gal atskirtum, visuomenės reakcija, kurią jau mes po truputį matom, ir pačios, na, sistemos, kurie irgi yra žmonės, kurie pagal susitarimą gyvena Lietuvos valstybėje ir nori ją tokią, kokią jinai yra matyti. Kaip visgi, kokios klaidos ir kokie... Buvo, man atrodo, buvo... Ar Amerikoje, ar Kanadoje buvo, moteris nusipirko butą ir tada tenais kažkas atėjo, ar išlaužė, ar išpjovė spyną, įdėjo savo ir pasėmė butą. Ir tipo, jis turi dokumentus, kad ten jam priklauso. Jis ten dokumentus turi kažkokius iš kažkokio, nu, iš savo ten tų įstatyminių nuostatų ir kai jis turi, tipo, dokumentus, kai jam priklauso. Tai ten paskui atvarė policija, viską ten išvarė, viską, bet, tipo, buvo tokia kažkokia situacija. Bet beje, batka, čia būtų vienas iš tų gerų argumentų, jeigu tu gilinėsi, vat, ir ieškai spragų jų to ideologijai. Ir tu galėtum surasti, vat, tokių turbūt gal ir čia, nors gal jie ir tu turėtų atsakymą, kam Tarybų sąjungai ten priskirta buvo... tos dokumentus turi, tai tam ir priklauso, arba kažkaip per giminės gal jie ten atsektų, jie turėtų jau čia atsakymą kažkokį. Teisingi veiksmai galėtų būti ne tik tai šitos krizės. Ne, pas mane humble bragų nėra, aš tiesiog geriausias esu, kai aš noriu girsti, aš tiesiog pasakau, kad aš esu pats geriausias čia, bet čia nebuvo ta idėja. Atveju, bet apskritai, reaguojant į vatakį bandymą ateiti iki riaušių vėl situacijos. Nežinau, čia turbūt iš principo reikia labai daug laiko investuoti ir aiškinti, ar ne. Nu, kas yra valstybė, kodėl mes gyvenam susitarimuose, kodėl negali būti alternatyvos ar ne valstybėje gyvenantys žmonės, kurie nesilaiko tų taisyklių. Ir jo, pas... jo, čia vat būtų geras jau punktas, pažiūrėjai, pasodinti su suverenu, žinai, jau kur galėtų atakuoti, vat, kaip mes visom nedėliojom. Turim gerai, 10 žmonių gali gyventi ten be taisyklių jau čia ir plius minus sutartų, bet jeigu nori visuomenę sukurti 1000 žmonių, 10 tūkstančių, milijonas, nu ir žiūrėk, tada jau reikia institucijų prasėda, aš tau sumokėsiu, kad tu pasirūpink ten kažkuo, žinai, nu ir tada atsiranda institucijos, kur einant laiko ir jų reikia, ir visuomenė susitarė, nu ir galų gale. Tu gali sakyti, kad, nu, aš ne visai pritariu, kaip tos institucijos ten žmogus valdoje ir dar kažką, anksčiau tiesiog karas ir kariaujam, perverčiam, okei. Okay. Ar mes tikrai norim kariauti, ar yra geresnis būdas, gal tada demokratiniu būdu, nu gal ne visi patenkinti bus, bet dauguma ir tu tada gyveni, kur daugumos nuomonė labiau renka to žmonės institucija šlifuoja. Nu, tipo, gali tą kurti, kaip iš tikrųjų geriau gyventi, nes aš jau paskau, kai ten iššūkį mečiau tai suverenų bendruomenį, nieks nenorėtų jų pasaulį gyventi. Tokį, kokį jie kūrė pasaulį savo panetkiam, nieks nenorėtų ir negalėtų net jame gyventi. Nu, tai jo, bet pirma, tu turėtum parodyti tiem, kad tu supranti jų tas sąvokas, kad jie negalėtų tau kartuoti, kad tu nežinai, nesupranti pačioje pradžioje to. Aišku, greičiausiai vis tiek tą kartuotų lesbionės, bet, nu, bent jau parodytum, kad akšilį žinai.
informacijos kritiškumas irgi, aš daug, nu, skirtingose laidojose ten nuolat kartoju, kad mes visiškai neugdom žmonių su informacijos kritiškumu, ar ne, okei, tai yra daug šalių, bet ir ten nuo Nigerijos sukčių ištraukimų pinigų, nu, patiklumas ir nesugebėjimas įvertinti informacijos. Palaka. Mes visiškai neugdom žmonių su informacijos kritiškumu, ar ne, okei, tai yra daug šalių, bet ir ten nuo Nigerijos sukčių ištraukimų pinigų, nu, patiklumas. Aš netaip išgirdau. Ir nesugebėjimas įvertinti informacijos kanalų, pas mus visgi dėja labai didelė problema ir mes su tuo nekovojam ir tai nėra greitas sprendimas, tam reikia turbūt investuoti, aš nežinau, ar tai turi būti pamokas mokymo, ar kažkas tokio, bet sugebėti atskirti, kas yra ar ne koks nors fake naujienų portalas, ar prorusiškas, ar bent jau kažkiek normalesnis, kad ir kiek ten kas kritikuotų vienus ar kitus portalus. Tai turbūt taip, o kažkokiu, nežinau, dabartinė situacija, šiaip tai bijau, kaip bus dabar, tarkim, atsiranda ar ne, suranda tuos ten berniukus pagrobtus, jos vėl institucijos paima ir tada... Ten, ne, nieko neiškaudžiau, nieko visai gerai. To, nes tada gali sukilti ir ta apgautoji normalesnė visuomenės dalis, kuri nepritarė galbūt suverenui kaip tokiam, nes net nežino, kas tai yra. Bet jam atrodo, kad grobti tėvams savo vaikus yra normalu, net jeigu jie neužtikrino jų kažkokios veikos būties arba ateities, ar ne, tai vat... Nu, aš turiu pat savo atsakymą, iš tiesų, kurį tu netyčia paminėjai, kalbėdamas apie tos sukčius ir paminėjai Nigeriją, iš tiesų, o yra įdomus faktas, kad Nigerija atsiskilė ne tik tai ten, na, didelį gyventojų skaičių ir sukčių, aišku, nuošimčių, bet ir tuo, kad ten yra tik 12% sergančių psichikos lygomis arba turinčių pėdsakų, tai yra baisiai mažas procentas, lyginant su normaliomis industrinėmis valstybėmis, tarkime, Jungtinėse valstijose yra 47%. Gerai, čia šelniau, labai daug atsakymų turėtų būti. Jo. Daug sveikesnė negu Amerika, turi 40%. Tai šį bei tą sako apie baltąjį žmogą. Pala. Ar sveikesnė, ar supratimas tų lygų yra visai kitoks, reportinimas tų lygų yra visai kitoks, kultūra visai kitokia. Nes čia, nu... Aš tikiu, kad Šiaurės Korėjai turbūt nei vieno gėjo nėra. Nu, you know, o kodėl, arba ten nei vieno, žinai, COVID-u sergančio nėra, nes jeigu pakeli ranką, kad sergi COVID-u, nušauna į galvą. Nu, tipo, tai ar tikrai jų tiesiog mažiau yra, ar dėl to, kad šitas, nu, tos nustatymo kartelė visai kita ir panašiai, dabar aišku, greičiausiai, labai nemažas procentas tų tokių lygų ar, nu, sutrikimų turinti žmonės, tai, nu, dėl tų vakarų greito pasaulio, tų visų social media ir panašiai, kas greičiausiai yra teisybė. Bet, nu, čia toks nesąžininkas, man atrodo, kaip čia įvertinimas būtų. Okay. Daug sveikesnė negu Amerika, turi 40%. Tai šį bei tą sako apie baltąjį žmogą, jo neurozės ir jo polinkius visokias nesąmonės. Tai turime nei, kad mums to sveiko, nigerietiško, na, požiūrio į reikalus, kai, na, tapsime, nu, nėra ir savižudybės, beje, koreliuoja tiesiogiai, kad savižudybių gerokai mažiau, dešimtinis kartų, nes galėtum sakyti, čia klastoja duomenys, kad ten ir psichiatrų. Nu, kur gerokai mažiau savižudybės kiekio? Nes Pietų Korėjoje yra didžiausias ten ever. Nu, gal ne didžiausia sever iš tų išsivyšusių šalių, tai čia, tipo, kažką iš biškų koreliuoja, kas man nesikoreliuoja, biškų, kažkai nepilni tokie išvartimai, paaiškinimai. Taip, bet, nu, ten nesižudo žmonės, nes ten jie gyvena, o čia dramos, ten, kurių ar yra laisvės suvaržymai, kurių nėra, geriausiai, kai pradės šnekėti apie kokį nors genocidą, ten celofanas, žinai, tai tada laisvės. Gal aš nesupratau, gal aš čia, tipo, perfrazavo iš tų žmonių pusės, ką jie sako, nežinau, kažkaip netaip skambėjo. Gal mes gerai gyvenam, kai jau pradedam, jau sugebam Masikevičiaus ne tai, kad, žinai, diskutuot, bet ten dvi pusės riejasi, užsiblokuoja. Jau visiškai toks jo karo stovis ir tada, aišku, atsiranda ten dar prisiplakėlių, kurie nori dar padidinti konfliktą. Taip ir čia, žinai, gal toks jo visuomenės pas mus tokios problemos kartais tokios kaip iš atsumo pasižiūri jokingos. Nigerija vis dar, nu, okei, jie dabar jau geriau gyvena, bet iš principo tai yra šalies tikslas, žmonių tikslas yra išgyventi. Tai gal tada tu neoverfinkini apie kažkokias problemas, žinai, tiesiog tikrai, darai dalykus, kurie to padeda išgyventi, o ne pyktis dėl. Facebookas pas mus dar irgi blogai, žinai, nu, apskritai, socialiniai tinklai idėja nepaskatino diskusijos formos, o sukūrė tokią muštynio internetą. Tribalizmą tą toliau. Jo, kur gentis. Visi su visais ir tada pykstas ir ten. Aš net nemanau, kad žmonės yra pritaikyti diskusijoms. Tipo, jo, tas atsirado Facebookas, ten Twitter ir panašiai, kad tipo, o, čia diskutuo žmonės. Ne, žmonės natūraliai nenori diskutuoti. Kai kurie nori, bet iš esmės žmonės nenori diskutuoti. Kilo nesutarimas, istoriškai tiesiog karai.
Ir diplomatija kažkiek veikia, o tada karai tiesiog ir karai ir karai ir kariauja. Tikrai nori diskutuoti žmonės. Kiek aš esu sutikęs tiesiog žmonių, jie visi sako, kad jiem ten panos ypač. Oi, blėt, kiek esu sutikęs panų, kur... Oi, aš noriu diskutuoti, man jo patinka diskutuoti. Apsiverks per dvi akimirkas. Nesutikai kažkur, jos tiesiog nori, nežinau, kalbėti apie įvairias temas ir kad visi sutartų ir kad jų nuomonę visi palaikytų. Čia tiesiog, ką reiškia, kai jos nori fucking diskutuoti. Paprieštarauji, iškart tiesiog apsiverkimas, arba tiesiog iškart pamato, nu, bet čia jaunesnis gal taip daro, bet šiaip aš kaip paklausiu, kai kurios šiaip iškart sako, ne, man nepatinka ginčytis. Ir šiaip didžiai daug žmonių visiškai nepatinka ginčytis. Nes ten įsijungia labai procesai atskiri smegenyse, nu, savisaugos instinktai, tai nėra geras jausmas, tipo. Ir stresinis atsakas iškart atsijungia, nu, ta fiziologinė visa reakcija būna. Ir man jinai būna, aišku, nu, visiems tam būna. Čia yra tiesiog žmogui natūraliai tai veikia. Tai labai mažai kam patinka diskutuoti ir, tipo, toj, nu, iš esmės ginčytis. Dabar, aišku, kai kurie, kur ten debatuose dalyvauja, ten yra kitokia jau platforma ir realiai pagal taisyklės, nu, nekardais, idėjas, dar kažką, nu, bet čia ypatinga mažuma žmonių. Dažniausiai žmonės, kai ginčias, tipo, diskutuoja per ginčą tą tokią formą, tai jau būna visa ta pilna reakcija ir beveik niekam nepatinka tas. Apie kažkokį judėjimą, kažkomis sustarimą dažiausiai. Tai moralas, ką norėjau pasakyti, tai kad Facebookas, kur ir kažkas tikėjos, kad žmonės diskutuos, nu čia greičiausiai padarė klaidą, kurie dar iki dabar galvoja, kad čia tiek daug yra, kur mums susišnekėti ir panašiai. Ne, žmonės nenori to, niekad nenori, I don't know. Tada pykstas ir ten apie kažkokį judėjimą, kompromisų sustarimą dažniausiai ne, tai yra tiesiog tada tu rinki savo pusėj karius, ana pusė renka savo yep. pusėj karius. Ir kariaujam jie prieitimačiai. Mūšiai kažkur komentaras, žinai, tai toks irgi ne. O sistema tuo metu nerangiai arba iš viso arogantiškai nenori pasakot, ką jinai daro, arba jinai reaguoja per vėlai, kaip žinome, apie klasikinės komunikacijos taisyklės, tu negali laukti 4 dienas nes ir pasakyti ką nors, nes per tą laiką visi pasakys. Ir tada aš esu vienas laukia be savo kareivių, generolas be kareivių, kaip čia, karys, kur actually kalbu, va, su Saulium Gintantu jau pašnekėjau. Ir tiesiog atsisako su manim kalbėti, nes nieks, sakau, nenori nieks ginčytis ir nieks kalbėti nenori. Tai yra greičiausiai, nes didžioji dauguma žmonių yra įsipirkę labai giliai savo tos ideologijas ir judėjimus ir jie turi daugiau prarasti. Jie nuomonės jinai niekad nepakeis, o jeigu juos kažkas užvaltys ar kažką tipo, nu, ar ten neturės jie argumento gero, tipo jie savo auditorijai gal kainuos jiems kredito ir panašiai, tai toms suinteresuoti yra žmonės. Tai reikia čia, kad ir žmogus nebūtų kažkaip belenkaip įsikibęs savo tų idėjų, žinai. Tada reikia žmogus, kur galėtų ir norėtų ištverti visą tą tipo fiziologinį skausmą, jeigu jis neteisus ar dar kažką. Tada reikia ir pasiruošti ir kitai išklausyti, tipo, tiek daug dalykų reikia, kad iš tikro susirinktum ir pašnekėtum su žmogum, kuris tau tiesiog nepritarė. Tai labai neįtikėtinai mažas kiekis žmonių. Va čia yra pasigirimas, Godo, nes aš tą darau ir aš esu geresnis už visus jos gerai. Žiūrim toliau. Na, užbaigdamas noriu tiesiog dar vieną tokį psichoistorinį faktą paminėti, kuris mane baisiai pribloškė, kad aš jį sužinojau tai, kad... Lekertas, mačiau, noriu padiskutuoti su tavimi. Kas yra Lekertas? Šizofrenija, kuri What? Pakankamai seniai žinoma liga, pastaruoju metu išgyvena krizę, nes žmonės, kuriuos gydo, nebe demonstruoja tai, kurios būdingos tais laikais, kai ten rašė formulės. Keistas fenomenas suverenai, true, keistokas. Ir kiti žmonės. Ir kitaip tariant, ta liga, kuri reikalinga, Gelertas? Ja, sergantysis prikauptų žinių, kurio pavirsta halucinacijomis, ji skursta. Kad jisai nelabai, man atrodo, aš noriu. Sako, kad jį ten seka begonija, arba tenai, kad kaimynas blogai žiūri. Kitaip tariant, vis mažiau ir mažiau, čia nesakau, kad čia nekokybiška liga, nes nedaug dieve, aišku, rimta ir taip toliau ją reikia gydyti. Bet kitaip tariant, net ir čia yra mūsų pasiekęs toksai susmulkėjimas ir kažkoks feikinimas, net ir šizofrenijos diagnozėje patyrimų simptomų. Tai tiesiog, jei galbūt nesisieja su mūsų šiandien pagrindinė tema, tik tai aš noriu pasakyti, kad visi mes turėtumėme ko gero labai atidžiai vertinti kontekstą, ne tik tai, kas yra sakoma, bet kas sako ir kodėl sako ir iš kur jisai tai paėmė, ar ne, Karol? Nes iš esmės tavo didžiulis darbas, kurį tu padarėjai demaskuodamas na, tuos institutus, žmonės aplipusius juos, visokiais gražiais terminais pasivadinusius, tai yra
iš esmės reakcija į akciją, o dėja reikia konstatuoti, jeigu tu sutiksi, kad na, aktyvumas kol kas yra na, tų tokių keistųjų žmonių rankose. Taip, taip. Jie turi laiko, jie turi... Buvau jo profil po tavo video YouTube. Jo profil po mano video YouTube. Ką čia parašė? Kokiam... Mačiau komentarus ir rašė, kad diskutuot su tavim, bet kai parašė, kažkas atėti Discord, jis nebeatrašė. Kur čia kas susišneki? Kas? Kur? Kur čia kas? Kur rašė? Kam? Buvau jo profil po tavo video YouTube. Jis nėra komentarų rašęs po jokio mano video YouTube, bent jau kiek aš mačiau. A, nu, čia kažką, man atrodo, maišai. Nežinau. Tai jau yra pagrindinė veikla, žinai, mūsų visų nu, veikla kažką mes kitką veikiam ir bent jau man tai kaip hobis yra, bet jie tai tame gyvena ir kažkas iš to uždirbo pinigus, kažkas tiesiog neturi. Jo, nenustepčiau, kaip ir Lėkštutė sakė, kalbėtų su visais, bet tada, kai reikia kalbėti, jų nei vieno nelašo, arba savo sąlygas tada pradeda kelti neįmanomas. Jo, ir jie dažniausiai, nu, garsiau reikit, geriau mataisi, taip yra, žinai, jie, ką jau moka, tą moka reikti. Ir apie šitą istoriją dar irgi reiks, manau, čia bus dar fejerverkų. Gerai, ačiū. Šiandien su mumis buvo Karolis Žukauskas, mes kalbėjomės apie suverenus. Ok, apie suverenus šitie pašnekėjo. Nu, ne pas blogiausias pokalbis, bet aš prisikabinčiau. Tam tikrus dalykus man norėtųs, kad tiksliau biškai vardintų. Ir tikrai nereikia sakyti, kad kaip jie ten norėjo, kad... Žiūrėkit, kodėl jie blogai padarė. Tai dėl to, kad jie eina į mitingus ir... kur organizuoja labai blogi antilietuvininkai ten į šeimos maršą. Čia yra, būtų blogas, bloga komunikacija, kodėl iš suverenų tų reikėjo vaikus atimti. Čia būtų labai bloga. Ir jo, ten turbūt reiktų vengti, kur tas Dapkus pasakoja tos dalykus, kad ten su amišais tai palyginimai, arba nu tokia reik... Rimčiau atskirti, kas yra tie suverenai, o ne tiesiog priskirti random grupės, kur tiesiog po vieną bendrą bruožą turi, bet nėra suverenai, kad tipo, žmonės paskui bus confused ir sakys, o čia visi suverenai. Tipo, anyway, bet šiaip, nu, tipo, neblogiausias pokalbis, tikrai Žukauskas matos, kad pasiskaitęs biškuką ir, nu, pasidomėjęs, aišku, apie jos yra, bet jo, ten kaip komunikuota dalyka, tai tikrai, man atrodo, klaida būtų. Man gėlė Nuskink man jazminą